kas jūsų laukia. Jūsų laukia kažkokia tai gudri kova. Nesažininga kova. Galbūt su vadovais. Vadovai kels kažkokį nerimą, neaiškumą. Taip pat tai gali būti neaiškumas susijęs su kelione. Kelionė, kuri susijusi su šeimos nariais. Ieškosit informacijos, rinksit, kalbėsit. Be to kažkokie tai neaiškus dokumentai. Žodžiu, artėja kažkoks tai reikalas, kurį reikės būtinai išspręsti ir tai kels jums nerimą. Įstaigos neaišku, ar baigsis viskas gerai, bet toliau rodomos perspektyvos. Tikrinam, ar pavyks išspręsti. Labai sunkiai. Gan sunkiai. Kas trukdys? Planas. Neteisingas planas arba ryšiai. Ryšiai pinigai su kažkokiu tai vyriškiu, kažkokiais darbo klausimais. Atsargiai, nemokėkite niekam pinigų, kol bus neatlikti darbai. Nieko nepasitikėkite, niekam nieko neduokite. Viskas tik tai oficialiai ir tik tai pagal įstatymus, kitaip turėsite sunkumų.